Sveiki, brangus Dievijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad mes vėl kartu. Skanios, įdomios ir gražios vištienos salotos su ananasais su labai gražiu pavadinimu – kalėdinė pasaka. Laukia jūsų dėmesio ir įvertinimu. Mums reikės tarkuoto kieto sūrio, lengvai pakepintų graikiškų riešutų, naminio majonezo, kurį permaišome su grietinėle, konservuoto ananasų ir virtos vištienos filė. Vištienos filė supjaustome nedideliais gabaliukais. Kad vištienos filė neprarastų sultingumo, vandenį užvirus verdame 15 minučių ir paliekame atvėsti sultinyje, kuriame jį virė. Na ir aišku, nepamirštam sultinį paskaninti druskyte ir jūsų mėgstamais prieskoniais. Graikiškus riešutus šiek tiek pasmulkinam. Prieš tai gerai nuplovė ir apkepinę sausoje keptuvėje iki lengvo apskrudimo. Konservuotus ananasus supjaustome nedideliais gabaliukais. Jie ir suteiks salotoms pikantiškumo ir gaivumo. Dvi trečiasias kieto tarkuoto sūrio sudedame į salotas, o vieną trečdalį paliekam salotų viršui pabarstyti. Majonezo skonį sušvelninsim grietinėlę ar grietinė. Dvi dalis majonezo ir viena dalis grietinėlės. Kadangi salotose vištienos krūtinėlė ir riešutai, o tai produktai, kurie sugeria majonezą, tai majonezo labai taupyti nereikia, kad salotos nebūtų sprangios. Permaišius mišrai nebūtinai ragaujame, jei reikia skaniname druskyti ir pipiriukais ir paliekame 3-4 valandoms pastovėti šaldytuve, kad susimaišytų skoniai ir susigertų majonezas. Mišrainiai pastovėjus dar kartą permaišome ir ragaujame. Jei trūksta, galima dar paskaninti majonezu ir formuojame kalėdinį vainiką. Lėkštės viduryje dedame stiklinį ir aplinkui apdedame salotomis. Viršų barstome tarkuotų sūrių ir puošiame. Skanaus. Dar daugiau įdomių, gražių ir skanių mišrainių su vištiena ir riešutais jau laukia jūsų Dievijoje. Gaminkime, ragaukime ir vertinkime video receptus piršteliais, bei rašykime savo nuomonę komentaruose. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Ačiū už Dievijos palaikymą kanalo prenumeratą. Jaukių artėjančių švenčių ir lai niekam netrūksta gardžių patiekalų ant vaišių stalo. Iki, iki!